ką, brangiai, toliau ir vėl vairo golis. Prie motociklo, truputį marytės plauko ir turime viską išgriautą. Taigi, vos keletas varžtelių buvo užpuvę, vieną teko visiškai išmest, nu bet mes jį kur nors pakeisime geru. Na, o golis vairo, tai vat, taip pat atrodo, rankutėm vos sukasi, iškart stringa. Nežinau, kaip jūs čia matot ką nors. Kitoje pusėje remiasi į čia va, iš trosos, bet sakykime, reiškia, į tą pusę va, iš centro, labai gerai matas, jis net ne per centrą stoja, mat, biškį taip susisukęs, tai visą laiką reiktų taip laikyti. Ajajaj. Tai guoliai jau ant stalo. Tai, žinokit, atvirai pasakysiu taip, pirmas motociklas šiemet ir nežinau, kelintas per tą laiko tarpą, kol remontuoju motociklus, kur guoliai iš tikrųjų yra sudilę. Ir ne tik sudilę, čia aišku buvo ir smūgis kažkada tai į priekį, bent jau pagal mane, bet čia tikrai sąžiningai galiu sakyti, kad guoliai yra sudilę, nes matosi vat, aplinkui šitą visą griovelis toks išdilęs to vieto, kur ratukai sukasi. Čia vat, apatinis buvo, čia vat, viršutinis guolis, jau net ir viršutinis padilės guolis. Klausimas, kodėl jisai padėlės, gali būti, arba, nu, šiaip buvo nežmoniškai stipriai užverštas, reiškia, tai galbūt dėl to, kad užverštas labai stipriai, jisai čia nais išsidėvėjo, reiškia, daugiau mažiau. Tai čia net duobės, o jau tokios čia jau konkrečiai matosi, čia jau net nuotraukos nereikia. Na ir ant lytelio tas golis irgi lygiai taip pat padėlės ir turi savo tokios duobutės išsiskleidęs. Visi turime naują Kawasaki Z900. Yra detalės, kurias reikia uždėti. Du šoniniai plastikėliai, vienas kitas veidrodėliai, ant vairo demferiai, tie vat, su salinblokais viduje, reiškia, keli varžteliai, ant galinio rato veržlės, reiškia, dangtelis plastikinis ir akumuliatorius. Na ir turime tradiciškai baklaškę, antrą versiją, reikia papildyti benzino, kad išgirs kaip burbetas motociklas. Tai dedam tada plastikėlius šitos vargšus į vietą. Kažkaip tai taip. Ne tą turbūt paėmiau. Ne tos pusės. Vat, kažkaip taip. Arba vat, kažkaip tai. Tai kaip jisai čia dedasi? Tikrai ne taip. Tai gal anoj pusė visgi. Nu, jo, visgi čia, žiūrėk. Op. Kaip gražiai. Gerai, ir čia kažkur dar reikia paklijuoti gumelę. Taip, varžtukai keli irgi dar turi prisisukti. O, nu jo. Kaip ir visio. Nu gerai, dar viena. Labai paprastai, labai, tiesiog. Nu gerai, tai žodžiu, sukam varžtukus, dedam į drodėlį, akumuliatorių ir tada žiūrėsim, kaip jisai burbuliuoja, gargaliuoja.
prieš kuriant motociklą, reiktų pasitikrinti, ar tikrai yra tepalo. Tai sakykim, tą dalyką, nors va čia mes kažkaip šis stovykis, tai rašo oil filled, bet aš vis tiek linkęs esu pasitikrinti. Ir ką mes turime? Tepaliukas atbėga, valio, tepalo yra. Gerai, tai manau, drąsiai galima. Na gerai, kūrėm. Nesikūrė. Jei. Na gerai. Tuoj biškį palauksim, kol pašils variklis. Tai kadangi temperatūra jau šiek tiek pakilo, turime truputėlį, o pažiūrėkit, kaip dailiai šokinėja apsukos. Negaliu gazuoti daugiau. Parašyta iki 4000 pirmus 600 km. Tai reikia saugoti. Visgi ne mano. Tai va. O žemas, ne žemas, o išmetimas va toks va. Labai švelniai murkia motoras. Labai man patinka tas garsas. Visgi nauji motociklai turi savo privalumą. Tikrai, tikrai turi. Svarbiausia, kad yra tiesus ir nekreivi. Tiek brangiai. Grįžtam prie tų darbų, kuriuos darėme prieš surenkant šitą motociklą. Toliau keisim tepalus. Savininkas atvežė šampūno krekre. Nu, jisai taip skaniai kvepia, žinokit. Matot, koks jisai radioaktyvus. Vieną ranką. Subinę valyt galima. Nežmoniškai kvepia. Nu, kad jūs galėtumėt užuot, žinokit, gert galima vietoj limonado per pietus su bandelėm. Na, skonis visai netoks kaip kvapas. Ragaut niekam nerekomenduoju. Ne, bet kvepia vis tiek fantastiškai. Galėčiau vietoj kvepalų naudoti tokį dalyką. Na gerai, tai einam tada, kliukinam šitą reikalą į motociklą. Ir darbas bus mūsų su šituo Suzuki'u pabaigtas. Tai yra ne viskas gatava. Dar blemba turiu rankinėlės uždėt. Motociklų viskas gatava. Suspylėm nežmoniškai skaniai kvepinti tepalą, kuris yra tokios geltonos radioaktyvios spalvos. Ir ką? Ir pakeitėm vairo guolį. Norėjom pakeisti filtrą, kuris, kaip paaiškėjo, yra visgi įdėtas KN-o. Išplovėm ir šviežiai patepėm tepalą, kuris yra skirtas būtent KN. Nu gal ne būtent KN, bet ai. Filtram, žodžiu, filtrų tepalų sutepėm. Tai su Suzuki'u dar nesibaigė. Praėjo šiek tiek laiko ir pasibaigė priekinės stabdžių kaladėlės. Tai va, tai turime tokį dalyką, va čia gal prieš šviesą turėtų gerai matytis, va guma jau išsitempusi vidų, kadangi skysčio sumažėjo. Ir jis įtraukia tą gumą iš viršaus, ten tokia membrana yra, kad nesiteliškuotų tas skystis ir nesusidarytų oro kišenių. Priekį tikrai reikia pakeisti. Gale. Na, kaip ir gale, dar nėra čia kažkokio tai daug ir tos skysčio pakanka, bet reikės nusiimti galinį suportėlį pasižiūrėti. Taip pat žmogus dar skundžiasi, kad sunkiai spaudžiasi sankabą. Tai pabandysime, reiškia, išsiimti trosą.
Ir išvalyti čia dar toks mechanizmas yra sankabos to jėgos perdavimo, reiškia, nuspaudimo. Tai pabandysime visą tą dalyką padaryti. Pasižiūrėt, gal bus geriau, jeigu ne, nu, tai tada beliks, aišku, pasikeisti tik tai trosą. Ten dar tokie guoliukai yra tame visame reikale. Tai irgi reikės pabandyti išvalyti visą tą reikalą. Tai gerai, tai žodžiu, tada, ką, tai gal pirmiausia pradedam nuo priekinių stabdžių, kadangi nu, darbas lengvesnis, sakykime, tai žiūrėsim, ką rasim, įdomu, kiek ten tų kaladėlių belikė, nes vizualiai tai atrodo, kad jų dar yra, bet pagal skystį tai jau matosi, kad jau nebėra. Tai kaladėlės sudilė, viena visai beveik pasibaigus, lyginant su kita, vat. Na, jau palyginus, vat, visai storos. Kodėl dabar kaladėlė sudyla viena daugiau negu kita? Tai reiškia, kad arba stringa pati kaladėlė suporte, arba cilindriukas netolygiai spaudžia tą kaladėlę. Jis yra padengti tokiu kažkokiu, tai reiškia, slidžiu daiktu, kažkokiu laku, reiškia, kuris turėtų neleist prilipti visam tam reikalui labai stipriai. Tai mes tiesiog, kaip sakoma, dabar nuplausim visą šitą, įsitikinsim, kad visi cilindriukai vaikšto švelniai susispaudžia rankutėm, be jokių papildomų įrankių. Ir prieš suspaudžiant cilindriukus, mums reikės atsidaryti dangtelį, išsiimti gumą ir spaudžiant žiūrėti, kad skystis neišbėgtų per viršų. Tai gerai, dabar tada, žodžiu, greitai pabaigėm su stabdžiais ir eisim prie sankabos, pasižiūrėsim, kaip čionais atrodo visas šitas reikalas. Ir ar čia galima ką nors padaryti, kad palengvint biškį tą troso judėjimą. Na gerai, tai pirmiausia, stabdžiai, skystimėlis, reiškia, sutepsim viską su keramikinė pasta, kuri na, čia pas mane guli, va, tokią vat naudoju. Ir būtent sutepsim tas vietas, kurios liečiasi prie kraštų, tai yra vat čia vat matosi, reiškia, vat čia vat liečiasi, čia liečiasi, kad tos kaladėlės galėtų ten judėti gerai, ir ašelės, reiškia, ant kurių laikosi tos kaladėlės, kad būtų galima, kaip čia pasakyti, kad jos jau, kaip sakoma, judėtų švelniai, niekur nestriktų, nekliūtų ir būtų taip, kaip reikia. Žiūrėkit, vat, kaip iš kiek purvo yra. Jo negalima sustumti, nes jeigu sustumsi cilindriuką dabar į vidų, tai jisai iškart po gumelėm papuolus, tada per tą tarpelį, kur susidaro, reiškia, iš purvo papuola drėgmė, nu ir savo ruoštų ten viskas kirmyja. Tai va, tai čia švarus, vat matosi jis kažko tai blizgus, vat padengtas kažkokiu tai spec sluoksniu, jo negalima jokio būdo jokiom replėm kabinti, tai aš tai iš vidaus suspaudžiu ir prasuku, reiškia, tą reikalą, kad galima būtų išvalyti ratu aplinkui pilnai. Tai va, tai žodžiu, valom. Pabaigiam valyt ir surenkam. Gal pirmos vietos už išvalymo kokybę tikrai negausiu, bet kad stabdys motociklas, tai šitą tikrai galiu garantuoti. Tai čia nesudėtinga, keli varžtukai ir viskas ant žemės. Tai va, turim tokį mechanizmą, kuris perdoda troso jėgą, tempimą į stumimą padaro. Ir čia yra va, toks vat kirminas. Va toks, va, nu, čia tokios bangelės ir čia tokie guoliukai yra. Ant jų viskas lysta, tai būna jie padėlė, bet, sakykime, šiuo atveju yra viskas parkoj. Nu, nematau, kad būtų, sakykime, labai sumažėję, iš savo dubučių jie nekrenta. Tai kaip ir viskas tarkoja, tik tai išvalyti, sutept, reiškia, visą šitą reikalą. Nu, ir aišku, pats trosas labai sunkiai slankė, ne, visai nenori. Jisai čia nais, taip, kaip čia pasakyti, taip kaip reikia judėti, nėra to tokio laisvo judėjimo. Mes dabar jį pabandysime išvalyti, praplauti ir sutepti su kokiu nors vienu iš stebuklingų
štai tokių tepaliukų, kuris nepalieka košės ir trindamas jis neužsivelia. Tai šitas reikalas, o plausim elementariai su tokiu reikalu. Bandysim užsidėti žarnelį, reiškia, ant čia. Su užtrauktuku užsispaudė, kad jinai niekur nedingtų. Čia reikės užsivinioti izoliaciją, kad jis nedingtų, reiškia, šitas niekur iš savo vietos irgi. Nu ir visą. Ir biškį vamsdelį pripilam, reiškia, į žarnelę pripilam biškį to breklinerio. Slėgį paduodam, jis pro kitą pusę ir trosas švarus. 3-4 kartus tai padarom, išplaunam, išdžiovinam, tik tai reikia, kad jisai išsigaruotų gerai prapūst. Ir paskui tokiu pačiu būdu prapūsim, reiškia, ir PTF to tepalo, reiškia. Tai gaunasi, kad galima, aišku, iš tikrųjų ir kitokiais būdais tą dalyką padaryti, bet, sakykime, nu, šitas mano atveju yra pats greičiausias, sakykime, taip. Trosą patepliojam, dabar kur kas lengviau jau juda, visai aš jau net vieną ranką galiu prabraukti, reiškia, bet dar nėra taip, kaip turėtų būt. Jis stringa turbūt ties šitose vietose, nes tefloninis sluoksnis, kuris čia yra, tiksliau turėtų būt, yra, va, matosi labai gerai, va, yra toks plasmasis gabaliukas įdėtas į tą į vidų tarp metalo ir troso, reiškia, tarp to geležinio. Jis ko gero yra prasitrinęs, ir čia trinasi į metalą, ir čia trinasi į metalą. Iš esmės, kad sankaba dar palengvėtų, tai reikia tiesiog užsisakyti originalų trosą. Lenkiški trosai, arba ten kažkokie kinietiški, neturi to tefloninio įvaro. Labai greitai, kaip sakoma, jie pasidaro tokie patys, reiškia, sunkiai slenkantis, nu, kaip ir senas. Trosą perkant, žinokit, visada rekomenduoju pirkti originalą. Prisiminiau, kad sakė, su stabdžių varlytė problema yra. Tai nukrapštėm. A, blema, neišsiardu. Užlieta. Olia, neišardumas daiktas, išardytas. A, problema, aš jau iškart matau, vat, čia vat yra kontaktas su kirmyje. O kaip jisai veikia, tai vat, o, jau neparodysiu. Nu, žodžiu, mygtuką vat tą spaudi čia. Tas kontaktas pasitraukia. O, matot, pik, pik. Vat tai vat. Tai žodžiu, nu tai tu, žodžiu, išvalau, iškrapštau, sudėdam atgal ir turėtų nebūt problemos. O bėda buvo tokia, kad, nu va, dabar veikia, jinai, reiškia, bet kartais užeina, reiškia, nuspaudys stabdį ir nedega lempą galia, reiškia, kartais dega, reiškia. Prikirmyjimas, drėgmė padaro savo ir anksčiau ir vėliau, ko gero, viską nubaigė iki pabaigos. Gerai, tai čia sutvarkau, sulipdau, sudėdau atgal. Štai ir viskas, brangiai. Motociklus apremontavom. Paruošėm ar kažkaip kitaip pagerinom. Jeigu norit sužinoti, kiek kainavo raudonojo motociklo remontas, skaitykite aprašymą. Jeigu rasiu įrašus, būtinai rašysiu. Jeigu turit ką pasakyt, rašykit komentarą. Visada mielai perskaitau ir atsakau, jeigu tik tai turiu ką atsakyt. Taip pat galit mūsų susirasti ir Instagram'e, mes visgi kartais būname ir ten. Na, o jeigu norite sužinoti, kada išeina naujo video, tai spauskit subscribe juostelį ir varpelį šalia, gausit pranešimą. Na, o šį kartą atsisveikinu, tikiuosi neilgam. Ir visiems linkiu gero likusio sezono.